Taigi sveiki visi, su jumis aš Edvinas. Šiandien darome vlogą apie Peugeot. Šiaip meluoju, ne apie Peugeot. Praeitas vlogas buvo labai vykęs ir jaunuoliui pardavėm Neosą. Ir netgi jaunuolis pats praėjo technikinę, čia va matosi, kad jisai baisiai juo patenkintas. Sėkmingai perėjau technikinę, iš vis monstras važiuoja. Tai džiaugiuosi, kad mums viskas pavyko, mane patenkino peržiūros, kiek mes jų gavom, aišku, visą laiką gali būti geriau. Bet Neosas nėra vienas iš populiariausių modelių jaunimui. Rocketas irgi ne, bet jis yra žymiai populiaresnis lyginant su Neosu. Tai šiandien mes darome Rocketo vlogą. Šiokios tokios naujienos, nupirkau plastikų komplektą tokį. Jisai man kainavo su Motobisto didelę nuolaidą 68 eurus. Tai pradėkim viską skaičiuoti, tai pats Rocketas buvo 200 šiam, jeigu neklystu. Rėmas šiam, tai 320 ar 3 kiam. Bijau sumeluoti, aš čia dabar patikslinsiu. Tai man nupirkom dar plastikus ir dar vieną padariau klaidą. Ten iš tikrųjų pas mus Neose pradėjau domėtis, tai mums reikia normalių šakių. Šakių belio kokių tu neuždėsi, turi būti būtinai Rocketo šakės, kadangi neužsideda būtent šis plastikas, apie kurį aš dabar jums rodau. Rasti tas šakės yra labai sunku, nes dauguma jaunimas parduoda tipo Rocketo šakės, o ten yra ne Rocketo šakės, ten yra Aeroxo šakės su Aerox ratais ir ten niekas netinka, gražiai plastikai nesusideda. Tai radau štai tokį Yamaha Rocket mopedą, dar vieną už 300 be dokumento, kuris yra visas išardytas su detalėm visokiom išdėtom, bet realiai pilnas mopedas, be spidometro, bet pilnas. Ten bus mums reikalingas apatinis plastikas, šakės, priekinis žibintas normalus ir daugiau kaip ir viskas. Pažiūrėsim, kurio pravotkė gyvesnė, kurio spinelė gyvesnė ir taip toliau. Tai jisai kainavo mums dar 300, bet tai nereiškia, kad mūsų dabar tas Rocketas stebuklingai iš 320 ar kiek ten tų pinigų patap 650 ir taip toliau. Ne, mes panaudosim iš to Rocketo ką reikia, ko nereikia, sudėsim viską į vieną krūvą ir jį pabandysime parduoti atgal, nežinau, detalėmis, jeigu kažkam kažko reikės, arba cielą irgi atgal už tuos 300 eurų atgal. Tai, o gal netgi ir papliusinsim, gal netgi atpiginsim Rocketą. Tai nieko nelaukiam, tikrai ne į Peugeot kišime Rocketą. Važiuojame, pasiimsiu savo darbinę mašiną Chryslerį. Kodėl net ir ratį, tai dėl to, kad čia reikia važiuoti prie pat Ukmergės 12 km ir kadangi jisai visas yra išardytas, tai ar aš dėsiu dėžės į triratį, ar aš dėsiu dėžės į Chryslerį, jums visiškai bus jokio skirtumo. Tai iš dviejų motorolerių plus vieno rėmo padarysime vieną motorollerį, kas liko bandysim išparduoti, išpiginti Rocketą ir aš labai tikiuosi, kad Rocketas irgi gausis kažkas apie 4 PM, kur tokių kainų nebūna. Šį kartą tikrai pabandysiu sąžiningai atlikti technikinį, nebent vėl ten visi pradėsite peštis ir imti jį be technikinės, nes ten jisai bus su lenkiškais dokumentais. Ir būtinai jį padarysime normaliai važiuojantį, be jokių ten traškėjimų, taksėjimų ir patys su juo pasivažinėsim. Tai ką, pradedam vlogą, važiuojam pažiūrėti, ką mes ten turime per Rocketą. Žodžiu, nežinau, ar darau gyvenimo klaidą, ar ne, bet visą tai, ką jūs matote čianai, tai yra rėmas be dokų, tas plastikas šiek tiek gyvesnis negu pas mane, ratai parsiduos bet kada, neįkėdo. Gaunam dar sportinę dūdą, tik nuo ją susivirinti reiks. Pas mus bus mirę šitas, gaunam, gyvas sąlyginai šitas, čia dar nelabai jis gyvas. Kas toliau, gal salonas geresnis, pas mus yra šitas labai lūžis. Realiai visas variklis, visas reduktorius, dar vienas Rocketo laidynas. Plasmasės spinelių nėra. Mes dar neturim lempos, kitas šitas plastikas. Čia šis bei tas parsiduos. Bijau, kad darau klaidą, bet manau gal ne. O gal ir taip. Net nežinau. Gal susidės viskas. Čia tai gražiai reikės priklijuoti. Matysim, kas bus. Jeigu verksiu, tai verksiu.
Žodžiu, pamiršau, pradėjau aš čia verkt, kad čia visom plasmasėm pizė. Mano draugas Eimantas tai tikrai pasakys, kad aš čia durnai darau. Bet prisiminiau, kad mes turim šakes dar, ko mums reikia. Turėsim ten kažkur yra lempa, irgi reikia. Šitas plastikas pilnas. Tie du plastikai kaip ir pilni. Tai bent jau pasileisim ir kas liks parduosim. Tik tai dabar man jaunuolis sako, kad yra viena bėda. Tas rėmas, kurį mes paimsim, jis yra su kitokiu bako tvirtinimu. Tai čia skiriasi ir ten nuotraukai irgi pažymėsiu, kaip skiriasi. Bet man atrodo, ta prasme, apart bako daugiau niekas nesiskiria. Tai kaip ir minėjo, kad tas, kur rėmą parduoda bičiukas, tai kad baką kaip ir duos, kaip ir ras. Tai gal nėra taip viskas beviltiška, kaip atrodo. Tai gerai, kraunamės, vežam atgal, nuotiko žiauriai liūdnos, nes žinau, kad darau durną dalyką ir galimai niekam nereikės tų detalių. Nu, bet matysim. Gerai. Viso, ačiū visiems, kad žiūrėjot. Važiuojam į garažą ir žiūrim iš visų detalių kratinio. Tai yra dviejų roketų, 3 rėmų, nes ta prasme 3 roketai. Ir naujų detalių, ką galime iš jų čia padaryti. Tai žodžiu, labai atsiprašau, saulė labai įkyriai šviečia. Tai pasikrovėm viską. Nu tikrai, ta prasme, jis baisiai atrodo ir aš manau, kad jis nevertas 300 eurų. Ir mes labai dabar nubranginsim, dabar kažkas palei 6 spam stovi tasai roketas, nu, tipo, bet aišku, jis ten bus naujas. Bet labai daug kas parsiduos, nėra ko ten parintis, parsiduos kokios šakės, parsiduos ratai, variklis, tai ten dar kokį 100 pam, 200 atgausim, o realiai gausim šakės, kurių mums tikrai iš tikrųjų reikia, nes mūsiškės užgautos. O gal ir net neprireiks, nu matysim, kai rinksis, bet geriau turėti detalės, negu jų neturėti ir po to vidury projekto kažkur sustosim, nes realiai roketas yra ant tiek durnas mopedas, kad kaip ir minėjau, tenais uždedant plastiką vieną, reikia jį iš anksto uždėti, nes kitaip ten po to, kai šakės uždės, jisai nebeužsidės. Tai nu, tikrai labai durnai ten susirenka jisai, tai geriau turėti tinkamas šakes, negu neturėti nieko ir po to berenkant tik tai šikną galėsim kokią surinkti ir priekės nesusirinks. Tai va, tai turėsim kaip ir viską, daug ką išsiparduosim, tas mopedas atsipigins. Tai dabar beliko sulaukti tų naujų plastikų, gaunu juos ir pradedam rinkti tą mopedą. Tai aš manau vienu, nu čia gal nesigaus tai, bet aš labai tikiuosi, kad vienu rinkimu pilnai jisai ir susirinks. Tai žodžiu, aš nieko nelaukęs, gal negražiai pasiilgiau, bet iš karto įkėliau postą, kad viską, ką turiu, parduodu. Nu, ta prasme, nu maždaug realiai visas mopedas, ten beveik nieko nesimato nuotraukose. Tai man mokėjom 300, įdėjau už 208. Ir jau turiu rezervuotoją. Sakiau, kad, ta prasme, pasakiau, kad, nu, realią situaciją, kad aš pasimsiu savo, ko man reikia, tau atgal sudėsiu, ko man nereikia. Maždaug taip ir pasakiau. Tai jam viskas tiko, sako, įmesk nuotrauką, ta prasme, kitą savaitgalį, kai jau rinksim roketą. Kas tinka, kas liko ir jeigu man viskas tinka pagal nuotraukas, aš paimsiu viską už 2,8. Tai reiškia, už 20 eurų būsime nusipirkę apatinį plastiką, lempą, šakės, nu, žodžiu, beveik viską už labai pigiai. Tai greičiausiai viską paims, sakė, nerezervuoju, bet jeigu viskas taip, nu, bus kaip atrodo, tai prasme viskas normaliai, aš tikrai viską paimsiu ir man viskas tiks. Tai labai tikiuosi, kad tai bus. Nereikės parintis, pardavinėti ir už 20 eurų būsim daug gerų dalykų prisipirkę. Tai tikėkime, kad viskas gražiai susidės ir nebūsiu padaręs klaidos. O dabar laukiam kito savaitgalio, kitam savaitgalį jau gausim naujus plastikus ir viskas susidėsim. Iki greito! Taigi sveiki, dabar sugrįžę, buvau labai niūrių nuotaikų, bet viskas šiandien yra gerai. Tai kodėl gerai, tai tuoj viską parodysiu. Tai dabar situacija yra tokia. Čia yra rėmas su lenkiškais dokumentais. Su šakėm, kojelė, su dokumentais. Matosi kažkas čia su bako laikikliu pridaryta. Ir kitas bakas. Plastikai tinka ir tie, čia, kadangi yra senesnis modelis, tačiau skiriasi bako tvirtinimas. Tai būtinai turėjau nusipirkti ir baką. Tai liuks, dokus turim. Šitą roketą matėt praeitam vlogę. Tai irgi važiuojantis su visom veikiančiam šviesom. Pilnas roketas. Su sparniuku, lempa, nu žodžiu, jisai yra pilnas, bet labai prastos būklės. Ir kad nieko netrūktų, mes nupirkome dar vieną roketą. Jo yra gyvas šitas plastikas, originalias roketo šakės, nu ir jį mes po to parduosim.
Dabar žiūrėkit, parodysiu, ką turiu. Šitie sparniukai dažniausiai būna va taip nulaužyti, kadangi jį patį pirmą, nu ne pirmą, bet antrą reikia uždėti renkant mopedą. Tai pirkau tą kitą roketą ir pas jį buvo, tuo dabar tik turiu surasti tarp visų plastikų, gyvas šitas plastikėlis, nesulaužytas. Toliau, pas šitą roketą sulaužytas šitas plastikas. Turim ir kas yra svarbiausia, tos pačios generacijos jisai. Irgi geras, sąlyginai plastikas. Toliau, tie plastikai skiriasi. Dėkui Eimantui, kuris man paaiškino, kaip skiriasi. Čia yra senesnio snukis, jo netgi posūkiai yra kitokie. Galim žiūrėti pagal šitą pusę, netinka. Pagal šitą pusę, netinka. Tai va, tai tenais yra lygiai toks pat apatinis plastikas, kaip mums reikia. Mes jį panaudosime, o po to paduodant tą mopedą paliksime šitą. Ir jis kartu susijungia su dugno plastiku. Šitas jisai irgi yra baisus. Nežinau, ant kiek man pasisekė. Tačiau nupirkau atskirai dar va šitą visiškai tvarkingą dugną. Tikėkime, kad jisai susiners ir tiks su va tuo va plastiku, kurį aš rodau. Mūsų priekinio plastiko lempos labai nefainos. Tai pavoksim iš donoro originalią lempą. Nupirkau dar naują, bet jinai nelabai tinka. Variklį turime veikiantį, iš kurio buvom, laidynas veikiantis. Čia kaip ir viskas ok, stabdžių žarnelė, suportas ok, viską turime. Šakės turėsime 2 atiduosime. Toliau kaip ir viskas. Viską reikės krauti ant šito variklio. Tam aš pasitelksiu pagalbą savo draugą Sigitą. Ir žiūrėsim, kas gausis, nes turim tikrai daug plastikų, kurie mums gali praversti. Tarkim, apatinis užpatinis plastikas. Čianais po šikna, kaip purvasaugis dedasi. Tada va čia va yra ant šakės, kur dedasi, irgi dažnai šitie būna sulaužyti. Priekinė stabdžių sistema, vairo plastika, ten kažkur mėtosi ir va, atsargiai ištraukiam nesulaužę. Ir spidometras su vienu laikikliu, bet zin svarbu laikysis. Ir daug visokių kitokių plastikų, kurių mums reikės. Ten mačiau yra dar vienas salonas ir taip toliau. Tai tikėkime, kad viskas mums gausis. Žinau, kad čia bus hemorojus. Ir galbūt kitam kartui jau pasimsim kokius lengvesnius mopedus. Nes tokiu tempu išeis tik po vieną vlogą į mėnesį. Ir tikrai mes jums nieko nepasiūlysim iš gerų variantų. Tai manau, nieko nelaukiam. Mūsų dabartinis yra darbas, kadangi renkant rėmą, pirmas dedasi ne šitas, o va šitas plastikas. Jisai prisisuka prie šakės. Tada dedasi būtinai šitas plastikas. Bijau sumiluot, ar jisai pradžioje dedasi, ar ir tada šakė, ar šakė ir tada šitas plastikas. Tai tuoj pasitikslinsiu. Ir tada pabiškai pradėsime rinkti. Vis tiek varikliai mesti, pravodkę užmesti, ant ratų pastatyti ir taip toliau. Šitas plastikas irgi dedasi antras po va šito va plastiko, nes kitaip jisai išsineria per va čia va per šakę, nes jeigu ratą uždėsit, jau jo nebeužmausit. Nu, žodžiu, čia hemorojus, tai šakės koks. Tai, manau, nieko nelaukiam ir pradedam ir šį bitą aš jums pafilmuosiu. Tai, žodžiu, nuėmiau spinelę, nuėmiau šakę. Dėsime nuo to šakę. Šitos dvi šakės eis, nu, šitos dvi likusios šakės eis atgal, kas pirks ten tą roketą. Mini bėdelę reikėjo nuimti spinelę, kadangi čia yra 12 ryčių, čia yra 6 ryčių sistema, tai arba atvirkščiai, tiksliau ten buvo 6 ryčių, čia yra 12 ryčių. Tai reikės permesti. Tai nuėmiau spinelę ir vieną mini bėdą turim, tai kad visi šitie 3 plastikai yra sugadinti. Tai jeigu nesudėsim šito plastiko, visas purvas iš apačios eis per va šitą va tuščią skylę ant viso priekio iš vidaus. Tai pabandysiu aš dar jį surasti, vis tiek kol ateis nauji plastikai dar turim laiko. Tai va, tai atrušiavau
blogas detalės, su gerom detalėm, kad tiesiog viskas būtų vienoje vietoje. Ir kol kas šiandien tiek, tiesiog persimesim viską kitam kartui. Nu ką, chebrytė, su liūdnom nuotaikom, tai to apatinio plastiko, kurio man reikia, kurio nėra nei čia, kurie yra visi sugadinti pas mane čia, kur yra kitas roketas jau išardytas ten. Niekur negavau. Nuo naujesnio modelio jų pilna, nuo senesnio nėra, nes šiandien dedasi plasmasas nuo senesnio. Tai kaip ir viskas susideda, bet kaip ir minėjau, lieka skylė va šitoj va vietoj. Bet šitas plastikas užsideda, nes jisai va tvirtinasi va šitose dviejose vietose. Tai iš esmės renkam ant šito. Norint tą plastiką vėliau uždėti, reikia nuimti visas plasmasas, visas. Ir gal ne čia viskas susijungia. Prakišti tą plastiką, susukti ir tik tada aprinkti viską taip toliau. Tai nežinau kaip seksis, mes turim visą savaitgalį rinkti roketą, naujų plastikų dar negavom. Tai iš esmės mes galim sudėti variklį, šakės, laidyną, amortiką, sėdynės, bliūdą, šviesas, kai kurias. Nu žodžiu, patys matot, kiek mes galim surinkti. Tai manau renkam, gal net iš čia dar iškristas reikiamas plastikas, vis tiek laukiam dar naujų plasmasių, tai dar iki galo jisai mums nesusirinks, tai manau gal po to mes kažkaip tai jį ir sudėsim. Bet man rodos, kad jisai šakės mes veltui uždėsim, nes jisai nepralis. Tai gali būti ir toks variantas. Man rodos, kad taip ir bus, žinokit, tuoj pasižiūrim. Aš susirandu tą plastiką, kurio man reikia. Nu va, čia kaip pavyzdys. Jie visi yra nupjauti per čia, nes jaunimas tiesiog nesugeba jo po to uždėti. Jisai kažkaip va taip va prisisuka. Tai jo, mums šakė irgi maišys. Tai įsivaizduokit, ant kiek durnai yra padarytas daiktas, kad tu turi realiai va pradžiai uždėti šitą ir tik tada aplink jį rinkti motorolerį. Už tai daug kas ir nekenčia roketą. Iš esmės jis turėtų taip susispausti ir tada visi plastikai gražiai susideda. Tai mes, kaip ir anksčiau kalbėjom, turime 2 baisius ir nei vienas iš jų mums netinka. Gerai, neteiskit manęs, bet noriu aš bent jau, kad kažkas būtų. Tai va, laikosi, čia tabaluoja, po to pažiūrėsim, jeigu ką, kažkaip gražiai. Čia, taip visi turėtų užsidėti, su dirželiais padarysime skylučių, štai čia ir čia. Pritrauksim. Ir suksimės iš situacijos. Tai dabar, kad pastatyti jį ant kojų, mums reikia šakės įmauti. Įmaunam šakės. Ir tada, kai įmausim šakės, uždėti variklį. Kojelė šešiokia tokia yra, tik kai užsidės variklis, jau jisai stovės plius minus ant kojų. Bus biškį lengviau. Nu va, šakės sudėtos, neleidžia. Kaip ir minėjau, uždėjom šitą leisgyvį sparniuką, jį ten iki galo dar sutempsim. Va šitoj va vietoj, nes čia turėtų liestis. Uždėjau originalų sparniuką, kuris priklauso štai čianai. Tada sukant vairą beveik niekas nesikabina. Šitas klebėjimas man žiauriai nepatinka, nes jisai kol kas ant vieno varžto pritemptas. Bet po to, kai dėsis šitas posnukis, turėtų viskas labai gražiai atsistoti savo vietas ir bus viskas ok. Tai dabar aš ką noriu, tai uždėti priekinį ratą iš šito roketo. Tada nuimsim anam roketui variklį, ištrauksim ir jį įkišim čianai. Tada bus visi laidyno darbai ir visi kiti darbai. Nu va, chebrytė, užsidėjo priekinis ratas. Kadangi, kaip ir minėjau, neturim dar visų plastikų, tai negaliu dėti šito plastiko, o jį uždėti reikės nuimti ratą. Tai va, uždėjau, kad noriu aš jį ant kojų pasadyti, nes taip lengviau tada bus prie jo dirbti, kadangi jau yra čia šoninė kojelė ir visa kita. Tai iš esmės dabar reikia iš donoro, iš šito roketo išimti variklį. Tai atjungti visas žarneles, atlaisvinti amortizatorių ir atsukti iš variklio laikiklio. Čia, man rodos, variklio laikiklis yra. Jo, yra. Tai tiesiog reikės užmauti kitą variklį. Nu, ta prasme, tą variklį užmauti čia. Ir turėsime cielą mopedą. Tai, manau, nieko nelaukiam. Tai atsuksime
čia va amortizatorių, atjungsime trosą ir visus kitus dalykus. Reikės kažkaip nusiimti stebuklingai dugną, duslintuvą, jeigu neklystu, bandyti prieiti ir bus galima daryti. Nu va, atsukau amortiko varžtą, tiesiog išoperavau šiek tiek karburatorių, tai tiesiog atėmiau abu trosus, tiek gazo, čia va, tiek patsoso, kad nesimaišytų, žarnelės, pypkę, nuėmiau sėdynę. Dabar dar mums reikia susirasti laidyną, kuris maitinasi su komutatorium, nes be jo aš negaliu irgi nieko padaryti. O čia va yra duslintuvas, jis eina per variklio laikiklį. Tai reikia dar duslintuvo nuimti, nes irgi maišosi. Čia žiūrėkit, viskas negražiai laikosi, tai kai išimsim variklį, reikia gražiai sutvirtinti. Tai va, tai dabar atjungti degimą, nuimti duslintuvą ir kai šitą padarysim, tada galima traukti variklį. Žodžiu, koks hemorojus. Sakau, nuimsiu dugno plastiką, tai jisai čia dar iš apačios prisuktas, neatsisuka. Sakau, nuimsiu pakojus. Pakojų negaliu nuimti, nes salonas maišo. Noriu nuimti saloną, negaliu saloną nuimti, nes maišo šitas plastikas, nu, tas baisusis. Tai atsukau posūkius, atsukau šitą plastiką, tada galėjau nuimti salono plastiką ir tik dabar galėsiu eiti atsukti dugną ir tada nusims tiek dugnas, tiek pakojai ir tik tada prieisiu prie variklio laikiklio. Čia toks durnas mopedas, šakės. Tai realiai aš veltui jį surinkinėjau, nu, veltui sudėjau ratą, nes be šito plastiko negaliu nieko, gale dėti, nu niekur negaliu dėti. Tai realiai mūsų, kol neturim naujų plastikų, mūsų darbas bus įdėti variklį, uždėti laidyną, sudėti vairą, gazą, stabdžiai, bla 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 bla. Viskas. Mes esam užstrigę. Nu ir va, žiūrėkit dar, kad parodau. Dusintuvas nuimtas, pypkė nuimta, trosai atkabinti, žarnelės atkabintos. Variklio, ne laikiklio, bet pačio variklio varžtas yra atmuštas. Amortiko varžtas irgi atmuštas. Tai numušam pirmą amortiko varžtą, kad nesinervuot po to ir piktiem nebūt. Ir tada traukiam variklio varžtą. Ir variklis turėtų savo gražiai iškristi. Gal pabandysiu parodyti, kaip nesiseka, bet nerekomenduoju to daryti vienam, nes vienam yra labai. Amortiko varžtas down, tada variklio laikiklio. Pasiemu kaip satuvėlį. Ai, dar pamiršau pasakyti, kad reikėjo dar atjungti ir apijų fiškę. Tai va, kadangi čia 12 ričių, tai vieną fiškę. Nu, dabar bus džemo. Opa. Jisai grisbė. Все. Variklis down. Pamiršau paskutinį dalyką. Stabdžių trosą. Все. Dabar tikrai viskas. Ir dabar bus daug nervų. O gal ir ne. Все. Šitą šiukšlę patraukiam. Kas neduoda? Kas neduoda? Starterio laidai. Tai atjungiam. Все. Traukiam šitą šūdą lauk. Vienas krūvinas darbas padarytas. Tai šiandien jau yra 6 valandos. Dar ką noriu padaryti, tai šitą variklį įgrūsti čia, tada tas mopedas stovės. Ir tada man šitas bus kaip donoras. Ta prasme, matysim, kur laidynas dedasi, kaip lempos montuojasi, kur babina turi stovėti originaliai. Aišku, ten rėmai šiek tiek skiriasi, gali būti, kad reikės šiek tiek taikyti, o gal ir ne. Tikėkimės, kad ne. Bet viskas turėtų gautis normaliai. Tai vieną krūviną darbą padarėm. Nu va, brolis padėjo įsidėti variklį, nes sunku vienam. Tai viskas naujam rėme, užmauta, variklis vietoj. Jau vaizdas šioks toks yra. Šiandien, šiandien užteks. Šiandien pailsėkim, turiu dar šiokių kitų planų. Tai roketas dabar atrodo maždaug taip. Tai reikia iš čia išsiimti visą laidyną, apkeisti
spynelę bako, susirinkti visą galą, kiek įmanoma, užsimesti laidyną, nu ir kiek įmanoma daugiau apsirinkti. Tai va, labai džiaugiuosi, kad jie gavosi. Sustinkam rytoj ir bandom rytoj jį visą surinkti, užkurti, apjungti ir tada lauksim naujų plasmasių. Čia atsuksim vairą, tai nusims visos vairo detalės. Jau laidyną nusegiau, trosą vieną atkabinu, tai trosas atsikabinsiu su visa rankena. Reikia galinio sparniuko tvirtinimą čia va nuimti su baku, prieisim prie lempos. O štai čia taip atrodo mūsų roketas. Jau užtraukiu laidyną, reiks užkabinti. Užsidės vairas, vėl visai kitaip atrodys. Šiandien pas mane į pagalbą atėjo Sigis. Ir pradėsim rinkti. Taigi, parodysim kaip sekasi ir iki greito. Nu va, jaunimas. Tiesiog po taip panuojamėm vairo. Su visais mygtukais, su visom rankinom. Aišku, rankinos čia blogos. Jas pakeisim laikui bėgant. Su visais trosais, tiksliau kol kas vienu trosu. Ir tiesiog naują įmetam čia. Insikiša. Viso, vairas yra. Prakišam fiksavimo varžtą. Susukam. Turim vairą. Taigi, atsitiko gyvenimas ir Edvinukas nepažiūrėjo, kad vairas yra skersas. Tai dabar tenka daryti. Antrą kartą, tą patį darbą. Ne, tai vairas vienas yra nuimtas, tai šitą vėl nuimam. Bet reikės po to visus daiktus iš čianais uždėti ant naujo vairo, nes tas vairas yra tuščias. Tai žodžiu šitas sparniukas, kur čia būna, Jisai visas išsimauna kartu su visa lempa. Ir persimetė. Tai automatiškai uždėjom baką, bet bakai skiriasi tarp senesnio ir naujesnio. Tik pamatėm, kad bake nėra kranelio. Reikės užsakyti kranelį, tai tokių dalykų visų nesužiūrėsi. Ir užsidės šitas sparniukas, tik tai jį reikia tinkamai pritvirtinti. Tai žodžiu, ką darom? Pas mus nėra čia stabdžių rankinėlės. Šita rankena yra iš viso užgauta. Tai turim kitą rankeną. Jinai va tvirtinasi labai paprastai ant 2 šešiakampių. Tai pakeisim šitą rankeną, su visų suportų iš karto uždėsim. O čianais irgi ant šešiakampio nusiims viena pusė. Ir užsidėsim kitą, kur užsidės stabdžių rankeną. Išardžiau visą tą seną vairą, kuris yra šiek tiek kreivas. Čia va yra tas naujas vairas, pilnai susuktas. Sigitas deda duslintuvą. O man visus tos komponentus, kurie buvo prieš tai, reikia sudėti ant šito vairo. Tada turėsime pilnai sudėti vairą. Tai susidės ir rankenos, viskas. Ir tada bus galima pabiškai kabinti laidyną. Susikabins laidynas ir matysis vaizdas. Tik labai parinosi, kad neturiu kranelio šitam boosteriui. Nu ką, chebrytė, uždėjom priekinę stabdžių rankeną, gazo rankeną susidėjo, stabdžių su visais trosais. Jau šioks toks vaizdas yra. Aspiratas nusiims, tada užsidės posnukis. Bet pirmą reikės laidyną užmest. Tai va, prisukau lygintuvą, Sigis prisuko spinelę. Baigiam prisukti. Labai gerai prisukta spinelė. Jo, čia žiūrėkit, yra 2 tipų varžtai. Yra normalūs ir yra tie, kurie nulūžta, kai susukti. Tai va, kad motorolerio nepavogtų, vienas spinelės varžtas yra padarytas. Labai protingai prasidėjo visa galinė lempa su visų tvirtinimu, su baku, su viskuo susimovė. Tai va, čia kiškė užjungė laidyno ir galas veikia. Po to nudažysim ant viršaus, kadangi labai durnai laikosi sparnelis, ant viršaus užpūsim juodai patį sparnelį. Ir jau šioks toks vaizdas yra, motoroleris gatavas. Tai va, realiai iš tų detalių jau viskas nieko nebereikia. Jau turiu pirkėją už viso šito šroto už 280 €. Mes užmetam laidyną. Štai čia yra patsoso trosas, dar vienas atliekamas stabdžių trosas, greičio trosas ir babina, nes ją irgi nuėmėm. Užsideda salonas, dugnas, posnukis, dar vienas plastikas, lempa. Ką mums reikia gauti iš detalių, tai mums reikia gauti kuro kranelį, naujas išorinės plasmasės visas, kaip ir viskas, tada susidės lempa, viskas ir atrodys motoroleris realiai naujas. Tai va, pramovėm trosus, tiek gazo, tiek patsoso. Stabdžiai tai tiesiog užsimes suportas. Užsimes suportas ir viskas bus gerai. O dabar liko galinių stabdžių trosas. Tai užmesti šitą vadinamąjį bliudelį, indelį, ant kurio užsideda trosas. Pats trosas matosi čia biškį darytas, burtas. Nu ir va, žiūrėkit, viskas užsijungia. Parodysiu, gal kažkam reikia.
Tai va šita va fiškė yra nuo lygintuvo. Tokie 2 laidai yra nuo spinelės. Čia yra starterio mygtukai. Čia yra tokia fiškė posūkių relė. Čia yra varlytė. Ruda ir žalia su geltona. Čia kaip ir viskas aišku mygtukai. Spidometro fiškė. Posūkių fiškė. Kitų posūkių fiškė. Čia 6 ryčių ar 12 džiausmo, gal 12 ryčių spinelė. Ir viskas. Pas mus yra nesąmonės su šviesom pridarytos. Va, ant tos tuninginės lempos. Tai čia reikės perdaryti. Viską gražiai pririšti laidyną, kad nesimėtytų. Ir viskas gražiai susijungs. Čia gale užsijungia. Po to pamatysit atrijų laidai. Starterio laidai. Čia va yra visas kušiukas, pavadinkim. Babina. Čia bus tepalo bakelio, bet mes jo nededam, nes maišysis vienodai. Ir bus galima pabiškį dėti plastikus. Kaip minėjau, mes norim pigiai padaryti tą roketą ir mums reikia jį pabandyti biudžetiškai padaryti. Mane privertė. Tai tiesiog šiek tiek ant viršaus uždažysim juodais dažais. Jeigu nesusišiauš, nepasidarys baisus, nes nei čia šveista, nei čia ką, tiesiog bandom šiek tiek gyvybiškai atgauti, nes yra jie tokie patamsėję, turi šiokių tokių gyvybės ženklų. Tai tiesiog ant viršaus šiek tiek uždažysim. Nežinau, gali būti, kad gausis baisiau, bet mes, kaip ir minėjau, darom, kad būtų kuo pigiau, nes šitų plastikų naujų pirkti nėra. Jie yra tik tai dėvėti, o čionais matosi, kad jie ir pabraižyti, ir spalvas pakeitė, ir nublūkė, tai tiesiog iš savo pusės gražiai uždažysim ir viskas. Jau roketas įgauna pagreitį. Kuro bakas, sėdinės bliūdas uždėtas, galinis plastikas apatinis. Tai pradžioje užsideda jisai, užsikabina čia va po lempą, kur yra šita vieta, ir po to užsikabina už po sėdynės. Užsidėjo sėdynę, pasisuka prie rėmo dviejose vietose ir šitoj va pusėj užsikabina CDI, kadangi čia yra 12 ryčių. Nuėmėm variatoriaus dangtį, kadangi tas baltas yra skylės, tai sudėsime iš kito roketo juodą. Ir bus tvarkingesnis. Dabar, kas mūsų laukia, tai, kaip ir minėjau, pradžiai dedasi šitas sparnas, tada šakės apsauga, tada būtinai dedasi šitas posūkis ir tik tada dedasi ratas. Mes padarėm klaidą ir sudėjom ratą be to plastiko. Tai ką, laikas nuimti ratą, uždėti šitą plastiką, tada vėl uždėti ratą ir viską gražiai prisukti. Nu va, turime dabar tokį vaizdą. Nuėmėm ratą, prametėm plastiką, dar jo net neprisukėm. Štai čia jisai atsistos mums į vietas, prisisuks. Tada ant jo suksis ir salonas, ir dugno plastikas, ir pakojai. Čia pažiūrėsim, ar tik nebus taip, kad reikės laidyną atjungti iš galo ir pravesti pro apačią, nes čia pakojai veda. Greičiausiai būsim klaidą padarę. Norint į priekinius stabdžius, galinį jau yra, bet jau mopedas panašus į mopedą. Čia, kai dar plastikai apsirinks, kai dar nauji ateis, tai bus iš viso gražu. Viskas suprastatu. Va, iš galo jau atrodo taip. Kitas projektas bus rauksus. Girdit, Sigis pasakė. Ir bus šiandien. Už kiek atskleisime įsidėję. Nu va, čia šakė tiesi, jau mopedus panašus į mopedą. Prisukom šitą priekinį plastiką, dabar Sigitas užsukinėja posūkius. Jau dugnas nebe tiek daug juda, dar jisai prisitvirtins štai čionais. Pačioj. Tai kaip ir sakiau, dugnas dar prisitvirtins va šitoj va pusėj. Tai jisai jau nebe taip judės, plus jam padeda šitas plastikas. Tai kaip minėjau, pas mus jisai yra plyšęs. Tai mes turime štai čia tokį tarpą. Šiaip jisai labai gražiai prisitvirtintų. Štai šitoj vietoje, bet čia matosi yra irgi įlūžę. Ir jisai niekur neklibėtų, bet taip nėra. Bet tai bus laikina apsauga nuo purvo iš šitos pusės.
Sukamės su tuo, ką turim, nes niekas neturi. Mums reikiamų plastikų. Užsakėm purvasūgį, tai irgi tai šitoksai purvasūgis gražus. Susidės plastikai ir lauksime naujų plastikų. Uždėsim šiokius tokius lipdukus ir tas motoroleris atrodė žymiai geriau. Sudėjome plasmasės. Tuoj suksis, įgytai, kantrybės. Pravedėm šlangą. Ir reikia atgauti stabdžius priekinius. Tai orinam juos. Sakytas šnais maigo juos. Jau stabdžiai atsiradė, nes matosi, kad pagal čia bėga. Toliau susidėjo plastikai, jokių skylučių, nieko. Čia susiveržė viskas. Dar saloną tik tai mes neprisukom. O čia va yra 2 varžtai, prisuksim. Susidėjo čia. Dar pabandysim ant viršaus gal flakoną nupūsti, gal pabėgs šitie. Lipdukų čia susidės. Priekiniai stabdžiai yra, galiniai yra, trosas pravestas. Lempos prieki pravestos, posūkiai jau užjungti, galas pilnai užjungtas, trūksta išorinių plasmasių, prijungti priekinę lempą, dabar dar biškį paveršim vairo guolius, uždėti gale kranelį, užmaitinti karburatorių, turėtume turėti veikiantį motorolerį. Sekanti dienelė, žiūrėkit, ką aš gavau. Gavau kūro kranelį, pas kitą roketą yra neįkišamas, o štai toks pimpukas, išeina kūro žarnelę iš bako, iš šitą ir iš šito į karbą, dar čia vakuumas užsitraukia. Tai va, gavau tokį kranelį. Kai mes pirkome roketą, buvo toks tarškėjimo garsas, kur, pašalinis kažkoks tai. Įtariu adatinį guolį, tai pasiėmiau fiksatorių ir adatinį guolį. Traukiam, tai yra roketo originalus priekinis purvasūgis. Įsidedas ant roketo šakių ir maždaug atrodys va taip. Vaizdas iškart geresnis. Nu va, pažiūrėkit. Su sparniuku 100 kart geriau atrodo. Dar kai susidės snukis, vairo plastikai. Šikna žymiai kitaip, žymiai geriau atrodys. Tai va, dabar žiūrėkit, čia va, kur yra kūro bakas. Iš čia išeina va kūro šlangutės pimpukas. Iš čia į tą kranelį su 3 pimpukais ir iš ten į karbą. Tai žodžiu, kaip veikia šitas kranelis, tai jisai, žodžiu, yra 3 pimpukais. Vienas pimpukas yra, čia vardo rodiklė, ateina iš kūro bako, kitas išeina į karbą, bet jisai neina tol, kol vakuumas nėra traukiamas per va šitą skylutę. Tai dar kartą parodysiu. Čia uždedam kūro šlangelę, čia į paėmimo ir iš paėmimo į karbą. Nu tai va, užjungiam kūro kranelį. Tai, kaip ir minėjau, iš kūro čiaupo į šitą trišakį, vakuumas į apačią, toliau tiesiai į kūro. Čia dabar neuždėjau dugno apsaugos. Kibirkštis tikrai yra. O, blemba, nušoko trosas. Dangtis perinktas. Tai įdomu, ar variklis šnekėjo dėl to, kad adatinis kliba, ar dėl to, kad dangtis blogai surinktas. Ok, reikia pakelt laisvas apsukas. Arba per daug oro, bet kažkas zvimbia. Iš karbo pačios bėga benzas. Reikia keisti apatinę tarpinę. Ir žvimbimas yra. Girdis net iš čia. Tai greičiausiai bus adatinis baliukas. Šiaip traukiant neblogai. Oi, tikrai neblogai. Potencialo tai tikrai yra. Bet kažkas tikrai zvimbia. Tikrai kažkas zvimbia ir pro karbą tikrai bėga. Tai mano spėjimai buvo tikslus, tik tai, kad aš neturiu tarpinių. Reikės parsivežti
kai surinkinėsiu roketą ir karbo tarpinių PHV. Nes negerai, jeigu bėga per apačią. Neturi bėgti. Tai, žodžiu, ką šiandieną galvom, tai turime štai tokį karbo rem komplektą. Jisai yra 12 pinigų. Ir čionais viduje mes turime tarpinę, per kurią bėga benzas, žikleriukų komplektą. Ir, žodžiu, viskas, ko reikia. Tada, kaip matėte, nebuvo oro filtro, tai dėl to jisai čiurbėsi. Tai patį pigiausią, patį paprasčiausią kinietišką oro filtrą, kadangi bandom sutaupyti, ir pagaliau gavome plastikus visų, kurių reikia. Turime lempą, viskas yra bagažiniai ir viską bandysime sudėti. Tai va, kad būtų lengviau, 2 rankos geriau, tai turime jau išardytą karburatorių. Pagrindinis žikleris čia yra įsuktas 100. Čia yra 70 kubikų grupė. Laisvos eigos žikleris yra įsuktas, net nerašo. Tai greičiausiai bus standartas RAM 8. O pas mus šitam komplektą, tuo išpakuosime. Čia pas mus yra tas komplektas, tai tą komplektą įeina už 12 eurų adatos fiksatorius. Čia yra laisvos eigos ir mišinio varžto spyruoklės atitinkamai. Adata, inkariukas, nežinau kas kaip vadina, plūdė, tarpinės ir kur užsideda adata, būtent toksai vat fiksatorius. Tai su komplektu pas mus ateina 70 žikleris, su 7 kubikų grupė mums jisai bus tikrai per mažas, tai suksime žiklerį tą patį. Tai dabar einam su kompresorium, aš jį prapūsiu ir reiks viską surinkti atgal. Taip, turim išvalytą karburatorių, čia dabar yra patsosios žikleris. Čia sukam pagrindinį žiklerį, bepūsdami laisvos eigos žiklerį pametėm, bet viskas gerai, jie ten labai daug įtakos nesudaro. Ir toliau turime naujas tarpinės, plūdės laikiklį, tai viską sudėsime, turėtų nebebėgti benzas. Taigi situacija tokia, karbas uždėtas, dar kol garažas pilnai neinšilo nekuriam, filtras irgi uždėtas, turėtų kaip ir laikyti, turėtų būti viskas ok. Toliau uždėjome ant priekinės plastmasės lempą, uždėjom ant viršutinio plastiko gabaritą. Dabar esmė, kad šiandien priekis laidais buvo pridaryta. Tai va čia va yra laidai likę nuo gabarito viršuje, kur rodžiau, kad yra ant vairo plastmasės. O štai šiandien yra būtent priekinės lempos irgi jungtis, bet kadangi yra viskas nukarpyta, tai mes persuksime, kad būtų originalios tokios jungtis, nežinau, čia pavadinkim lietuviškai padarysim. Ir turėtų iš esmės viskas veikti, užkurus pamatysime. Tai žodžiu, iš esmės, kai matote tokią va jungtį, tai ten va viršui po kairę yra minusas, o pačioje yra 2 pliusai ir jie tiesiog užsijungia. Tai vienas iš jų yra trumpos šviesos, kitas iš jų yra ilgos šviesos. Tai tas pats ir čianais dabar aš jums parodysiu. Dažniausiai tokiuose laidynuose juodas yra minusas, geltonas yra ilgos šviesos, jeigu neklystu, o žalias yra trumpos šviesos. O čia, sakau, mes užmaitinsim gabaritą. Tai va, pritvirtinam spidometrą lietuviškai, nes visiškai nei vieno laikiklio nėra. Tai va, štai taip laikosi čia. Ačiū ten, dabar bandom uždėti plastiką ir jisai neužsideda, nes per arti rankinos uždėjau. Čia viskas gerai, čia blogai ir vieno laikiklio nėra. Tai laikysis šitas plastikas ant vieno varžto. Redakcijos pataisimas ant 3. Čia 2 ir čia va 1. Nu va, vairo plastikas jau uždėtas. Liko uždėti snukį. Maždaug iš priekio jau va taip atrodo. Ir po to mūsų laukia apatinis šitas plastikas ir visa šikna. Ir lipdukai. Nu va, žiūrėkit, kaip atrodo priekis. Jau visai mopedo panašus. Susidės į galą dar. Galas visas, lipdukai bus visiškai kitas ant česnapis. Kaip sunkiai tas roketas renkasi, jūs juokaujat. Priekis. Galas. Sėdinė laikosi.
Kitas šonas, čia ką tik užkūrėm, šviesos viskas veikia, indikatoriai speedometro veikia. Tuoj dar pamatysim pritvirtinti veidrodėlį ir parodysim jums viską lauke. Nu va, į dienos šviesą. Uždėjau šiek tiek lipdukų, po to parodysiu, kaip viskas atrodo. Bet va, roketas su lipdukais, su viskuo, mačiau vienas dar neprilipo, reikės patvarkyti. Spoileris užsidėjo lipdukas, kad reikia vienkės kilnot. Čia va, mėlyni lipdukai ir paaukštinimas ir filtras pasiderino. Jeigu užsikorsiu. Ar veikia prieš? Dabar indikatoriai, posūkiai, indikatoriai, gale ir lemputės veikia. Ir nebėra garso, filtrą užsidėjus, kad parštų. Gerai dirba? Potencialo turi. Aišku, tokiais orais ir tokiamis kelio sąlygomis mes su juo nepasivažinėsim, vienkių nepakilnosim. Bet apsukas gerai renka, tikrai matos, kad 7 kubų, tikrai gražiai dirba. Labai norėčiau prasivažiuoti su juo ant vieno rato, bet netikėjau, kad čia mus taip užklups žiema. Rytoj iš viso žada pūga. Žodžiu, suma gaunasi tokia, man dar reikia pasiskaičiuoti tenais su karborem komplektu, su viskuo, kas gaunasi. Bet aš manau, kažkas tenais gaus palei 4,9. Tai dėsim šiandien į skelbimą, tuo neužilgo sufotkinsiu roketą. Nėra jis tobulas, tikrai prie ko prisikabinti galima. Va, štai čia nais turėjau užsidėti. Čia va yra tarpas tarp plastiko. Čia neatsistojo į originalią vietą varžtas. Čia apatinis šitas laikosi irgi ant zateškės. Labai durnai laikiklis yra padarytas. Nėra jis tobulas, plastikai irgi netobulai nudažyti. Matosi, čia yra šiek tiek pabėgę. Bet jisai tikrai atrodo geriau, negu mes jį nupirkom. Matot nuotrauką, kaip jisai atrodė prieš tai. Dabar jisai atrodo 100 kartų geriau. Plus jisai dabar yra su dokumentais. Tai buvau regitroje, sakė, viską galima padaryti, užregistruoti ir kažkas turės štai tokį gardinį motorolerį. Labai faini EVE MX Designs lipdukai, jeigu ypač subraižyti plastikai galima užskliuoti, yra labai tokių įdomių raidelių. Nieko nesakykit, aš pats žinau, koks yra šudinas oras, bet aš žinau, kaip jums bus neįdomu, jeigu aš su juo nepravažiuosiu. Koks potencialas šito motorolerio? Mums reikia sužinoti. Tai pabandom jį užkurti, šiek tiek podsoso. Dirba kaip uoga. Jaučiu mano nugarą, kokia purvina bus. Važiuomikės, labai greit nelėksiu, kad neišpurvins. Tai sutariau, kad mopedą pasiims, atvažiuos kurjeris, mopedas išvažiuos į Šilutę. Kaip ir neblogai. O kad šalta, eik tu savo. Šį potencialą žiauriai gerai turi. Pažiūrėkit. Aišku, šaltas ir burbuliuoja. Kadangi čia yra šimtintas žikaris, jisai gali būti šiek tiek per didelis. Tai savininkui dar įdėsiu žikleriuko komplektą. Jeigu norės, galės pasireguliuoti, nes tokiais orais tai aš jo niekaip nesureguliuosiu. Plius kitas svarbus dalykas, kad jeigu aš sureguliuosiu, čilos orams jam pasidarys periebus mišinys, reiks liesi. Tai irgi kaip ir neverta. Dirba gražiai, ta prasme tolygiai apsukos kyla.
Nu, pažiūrim, ar jisai turi potencialą. Ui, kyla, hebra. Man atrodo, padangos tuštokas. Jo, kur tau? Reikia dapust. Neblogai. Šiaip tikrai sveikatos turi. Tikrai matos, kad 7 kubikų. Tai kaip matote, įdėjau aš postą būtent to roketo. Iš viso, nu va, čia šiek tiek matosi. Žodžiu, iš viso turime kem 8 laikus, pažiūrėkit, kiek prirašyta PM. Kaip ir minėjau, šito vlogo, sakykime, mūsų darbas yra, kad mes neparduotume perpardavėjam, nes nu, Motorola kaina yra 2 mažesnė rinkos kainos. Ir iš tikrųjų, kas Messengerį darosi, tai kosmosas. Ir iš tikrųjų, kaip pavyzdys, to aš jums parodysiu, sekundę. Nu, kaip pavyzdys, šiandien Gustas rašo, matau, kad prieš tai siuntė Motorola nuotrauką, kad turi neužbaigtą projektą, tai automatiškai atkrenta. Yra, tarkim, kitas jaunuolis, ar yra roketas, tai užtenka į Messengerį parašyti vardą pavardę ir aš matau, kad jisai tikrai yra turėjęs mopedą. Man parašė jaunuolis, labai senai Enrikas pirko pas mane Piaggio C dviratį, jam nėra tikrai 15 metų. Ir jisai man parašė, sveikas, mačiau pardavinėjai roketą, minėjau, kad kaip ir rezervuotas, nes buvo skambinęs man kitas jaunuolis, kuris irgi ten norėjo pirkti iš Klaipėdos, tačiau jam reikėtų jį atvežti, jisai neturi kaip pasiimti. Tai, žodžiu, parašė jisai, okei, esu biškį susitaupęs, tai norėčiau įsigyti šį Motorolerį iki 500 eurų. Tai, kaip jau minėjau, jo kaina 489 gavosi skelbime. Tai nusiuntė tėčiui mano telefono numerį, su tėčiu susiskambinom ir jisai tą Motorolerį įsigys. Tai labai džiaugiuosi, kad gausis parduoti tikrai žmogui, kuriam to Motorolerį reikia. Paprašysiu, kad įdėtų sekančiam vlogui, kaip jie tą mopedą atsiema, jo mėgaujasi. Tai kaip parodžiau, kad būtent šiame vloge, kad Neosui praėjo technikinę ir jaunuolis mėgaujasi mopedu ir viskas žiauriai gerai. Tai taipogi ir kitam vlogė įmesiu ištrauką, kad irgi jaunuolis pasiėmė būtent kitą Motorolerį, būtent šį roketą pasiėmė ir jam viskas ten puikiai tiko ir patiko. Tai kaip ir minėjau, tokių kainų nėra, labai yra sunku neapsigauti ir neparduoti perpardavėjam, nes tiesiog galėčiau net screenshotais apmėtyti, kad labai daug yra jaunuolių, kurie tiesiog perparduoda mopedus ir norėtų jį nupirkti, kad tiesiog jį perparduoti. Tai va, tai mopedas parduotas, visiškai nieko neuždirbom. Telefonu kalbėdamas nesugebėjau įrašyti pokalbio, bet būtent taip ir paaiškino, kad seniau pas mus yra pirkęs motorinį dviratį, dabar jau užaugo iki Motorolerio ir jie labai ieško Motorolerio. Kaip ir minėjau, jie irgi patys nelabai turi galimybės atsiimti, tai ieško, kas galėtų atvažiuoti vairuotojas. Dar pamiršau paminėti, kad buvo tokių gudručių, kurie būtent susikūrė naują fake profilį ir bandė parašyti, kad iš tikrųjų jiem tai yra pirmas mopedas. Aišku, aš su tokiais fake profiliais neturiu galimybės patikrinti ir nežinau, ar iš tikrųjų tai yra tiesa. Tai sekantį mopedą norėčiau, kad būtų koks Aprilia Seras, Piaggio Energia arba Yamaha Aeroxas, kas yra realiai vieni iš populiariausių mopedų Lietuvoje. Tai tikėkime, kad pavyks tokį ir nupirkti. Tai ką, džiaugiuosi šiuo mopedu, sekantis mopedas bus Yamaha Aeroxas ir iki kito karto, iki.